Sveiki, mano vardas yra Telmanas, pavardė Ragimov, man 31 ir aš esu profesionalus aktorius, dirbantis Lietuvos Rusų dramos teatre. Šiam teatre aš dirbu jau 8 metus. Per šitą laikotarpį teatre sukūriau virš 30 vaidmenų. Pagrindiniai mano vaidmenys pradžioj buvo lyriniai herojai, tokie kaip Romeo, Lenskis, Oneginė, pavyzdžiui. Vėliau teko daugiau vaidinti blogiukų ir charakterinių vaidmenų. Šiaip kine, ekrane, serialuose panaši tendencija yra paskutiniai vaidmenys, tai banditai ir mafijos grupuotės lyderiai. Ir kas man iš tikrųjų labai patinka, man labai įdomu vaidinti būtent, sakykime, negatyvius personažus, todėl kad visada yra įdomu atrasti, kodėl šitas personažas tokiu patapo ir kažkaip jau pabandyti atskleis per savo vaidybą. Ir be abejo patinka rasti tuose personažuose kažkokias gerasias ir žmogiškasias savybės, nes niekada blogiukas nebūna. Blogiukas visada galima atrasti kažko gražaus šitam žmogui, ką man visada ir patinka padaryti. Iš ypatingų gebėjimų tai visai neblogai dainuoju ir groju gitara, akustinė, elektrinė, bosinė. Taipogi gerai judu, šoku šiuolaikinį šokį, kviečia netgi į šiuolaikinį šokį spektaklius, ką aš labai mėgstu daryti, labai smagu visada atsirasti tarp šokėjų komandos. Ir kągi, kvieskite, bandysim sukurti kažką gražaus kartu su jumis. Ačiū uždėmesi.